iš Radviliškio Paulauskas, kuris kažkada suvedė su Grandais akvarelės. Ir jie tapo mano mokytojais. Urbanavičius, Petrulis, Antanavičius ir kiti. O toks pirmas susipažinimas didesnis akvarelė buvo, kai aš gavau, baigdamas mokyklą, tokio Igno Budrio akvarelės aplanką. Štai. Kadangi buvau moksleivių mokslinės draugijos, kaip vadinasi, narys dailės sekcijoje, ten vykdavo labai didelis toks lenktyniavimas tarptų visų būrelių ir, na, tiesiog baigimo proga direktorius mokyklos padovanojo tą aplankalą. Labai aš juo žavėjausi, galvoju, va kaip čia tas Budrys padaro tokias akvarelės, tokias naujoviškai visai, nes iki tol akvarelę mes žinom, kad būdavo liedam ant sauso paviršiaus, klasikinis tas metodas, kelis sluoksniai ir turi būtinai prasišviesti baltas popieriaus lapas, ar tai faktūrinis, ar defaktūrinis. O vėliau lietuviai kartu su kitais pabaltiečiais atrado liejimo būdą ant šlapio. Ir aš, nu, matytai pasisekė, kad papuoliau tarp tų mokytojų, kurie žinojo tas tiesas, kaip tas dalykas.